Sveiki bičiuliai, šiandien autoplius.lt naudoto automobilio apžvalgoje jums pasakojame apie dar vieną SUV tipo automobilį. Tačiau tai ne šiaip savo SUV, tai vienas prabangiausių šeimininių SUV tipo automobilių, kokį šiuo metu galėtumėt įsigyti rinkoje. Ir tai aišku yra Porsche Cayenne. Na, tas Cayenne'as, kurį turime pasiėmę apžvalgai šiandien, yra pagamintas 2018 metais, po kapotu 3 litrų benzininis V6 variklis, generuojantis 340 arklio galių, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai visi, o į aplinką išmetamos CO2 lygus 205 gramams vienam kilometrui. Pirmoji Cayenne karta pasirodė prieš daugiau negu 20 metų 2002 ir buvo gaminama iki pat 2010, kuomet pasirodė antroji modelio karta. Ją gamintojas mums pardavinėjo iki 2017, kuomet jau pasaulyje buvo pristatyta štai ši trečioji karta. Ir ją pardavinėjo nauja iki šiol, tačiau jeigu pirktume tokį automobilį naują, jis jau būtų švelniai pasikeitęs, nes būtent šiemet gamintojas išleido faceliftą. Rinkdamasi štai tokį automobilį sau galėtume atrasti 10 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias, jeigu taip apskritai galima sakyti, toks kokį turim šiandien, 3 litrų V6 su 340 arklio galių. Silpniausias. Tuo tarpu, aišku, galingiausias jau bus šiek tiek paskanintas elektra, tai bus 4 litrų V8 turbininis benzininis variklis kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema ir toks automobilis maksimaliai gali generuoti net 680 arklio galių šeimininiam SUV. Kas yra labai stipru, nes nuo 0 iki 100 toks automobilis įsibėgėja per vos 3,5 sekundės. Trumpas ir įdomus faktas, būtent nuo 2018 metų vasario mėnesio Porsche nebegamina jokių dizelinių variklių ir jų nededa į savo automobilius. Nuo 2018 metų juos pradėjo keisti hibridinės sistemos. Na, automobilis taip pat yra ir saugus. Euro NCAP atliktose saugumo testuose šis modelis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą. Nenuostabu. Na, o jeigu šiuo metu ieškote tokio modelio savo, užsukit į autoplius.lt. Šiuo metu galima rasti Cayenne'ų turinčių tiek vien benzininės, tiek ir hibridinės jėgainės. Pažiūrėjus į automobilį iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad stipriai nuo antros kartos niekas nepasikeitė. Tiesa ta, kad pasikeitė beveik visos kėbulo detalės, interjeras ir netgi technologijos viduje. Žinoma, klasikinis dizainas liko. Kaip matot, automobilis nemažas, jo ilgis 4 metrai 92 cm, panašiai kaip Audi Q7 ar Volvo XC90. Aukštis nuo žemės 22 cm, o tai jau yra nemažai bet kokiam plentiniam SUV tipo automobiliui. Na, o tai, ką matote šalia manęs, yra įprastas Cayenne kėbulas, tačiau nuo 2019 metų gamintojas jau siūlo ir Cayenne Coupe modelio pasirinkimą, kuris, turiu pripažinti, bent jau man atrodo išties neblogai. Na, o galas bent jau man, lyginant su antrąja karta, atrodo gerokai sportiškiau. Ir čia aš išskirčiau dvi labai gražias detales. Tai visų pirma, Porsche užrašas, kuris atrodo lyg ir po stiklu, atrodo elegantiškai. O vidurinė LED juosta raudona sujunginti abu žibintus, tai man apskritai yra perfekt. Įdomus faktas, Porsche Cayenne buvo pirmasis pasaulyje SUV tipo automobilis gavęs aktyvų spoilerį gale, kuris pats atsilenkė nuo tam tikro greičio. Aišku, tai ne šis Cayenne modelis, tai Cayenne Turbo modelis. Na, o dabar pažvelgime, kaip atrodo interjeras. Tai pats interjeras man iškart suteikia tokį ir prabangos, ir šiek tiek sportiškumo pojūtį. Turim visų pirma labai elegantišką spalvų derinį, atvirkščiai prastam, nes turim juodas lubas, juodą centrinės konsolės viršų ir tuomet šviesiai ruda sėdynės, šviesiai ruda centrinės konsolės apačią. Šiaip bendras vaizdas man labai patinka, negaliu net kreipti dėmesį, kaip gražiai atskirtas vairuotojas nukeleivo šitą įrankių juostą, turbūt kaip čia turėčiau pavadinti, ir ko gero tai yra vienas iš tų elementų, kuris suteikia sportiškumo pojūtį. Pažiūrėkime į kokybę. Na, kur dedu alkūnės, tai visiškai negaliu skųstis, labai minkšta. Čia kietoka, truputėlį spaudžiama, bet taip lyg ir truputį kietoka. Na, čia aišku viskas gerai ir net šitos detalės tokios lyg ir
turi, o čia labai minkšta detalė. Žodžiu, viskas neblogai. O surinkimas? Surinkimas puikus, nes už vienos rankenos galiu išjudinti visą automobilį. Sėdinės ko gero yra dar vienas elementas, suteikiantis man tą sportiškumo pojūtį. Ne dėl to, kad jos labai patogios, o dėl to, kad jos mane iš tikrųjų maloniai prilaiko. Prilaiko tiek mano nugarą, tiek mano blauzdas, tai ko gero staigiai sukdamas į posūkį tikrai iš šono neišslysčiau. Jos yra abi šildomos, abi valdomos elektra, abi turi atmintį, abi galėtų būti ventiliuojamos ir masažuojančios. Šį kartą to komplektacijų mes neturim, turbūt pirmasis savininkas to nenorėjo. Esu nusileidęs labai labai žemai, kas man patinka ir apie ką kalba dauguma apžvalgininkų, kad čia gali sėdėti net labai aukštas žmogus, net dabar man lieka labai daug vietos iki lubų. Taip pat, ko gero, čia galėtų sėdėti ir mažas žmogeliukas, nes dabar, kol kalbėsiu, visada kelsiu save į viršų ir pamatysit, kaip aukštai ta sėdynė pasikelia. Plius, ne tik kilnojasi ir sėdynė, bet labai daug skirtingų padėčių turi ir vairas. Ir vairas taip pat kilnojasi elektros pagalba. Multimedijos ekranas iš tikrųjų yra milžiniškas, bet visų pirma atkreipsiu dėmesį į tai, kaip jis gražiai integruotas centrinio konsoliais, nėra iškilęs, tai apskritai vienas dalykas atrodo stilingiau, kitas dalykas netrukdo man net truputėlį matomumų, kas yra žiauriai gerai. Apie patį veikimą, raiška gera, greitis geras. Viskas išdėstyta logiškai, praktiškai neturiu kur kabinėtis. Tam, kad būtų paprasčiau naudotis, kairėje pusėje atsiranda ranką prikišus greitieji, negaliu sakyti mygtukai, vietos, kurias paspaudus būsiu permestas į vieną ar kitą meniu, toks pat dalykas yra apačioje, tik tai apatiniai man gerokai labiau patinka, nes jie, nežinau ar girdit, bet duoda tokį klik garsą, kai juos palieti. Tai reiškia, jeigu aš vairuoju, pamatau, paspaudžiu ir man nebereikia antrą kartą nusukti akių, kad suprasčiau, ar tą funkciją aš paspaudžiu. Aš tiesiog girdžiu garsą ir viskas. Labai labai patogi funkcija. Ir apskritai, žinot, ko gero, tai yra viena geriausia ir viena patogiausiai naudojama multimedijų rinkui. O kas liečia funkcijas, tai čia rasit viską. Nuo bevėlio Apple CarPlay Android Auto sistemos iki interneto ryšio. Nu, o dabar įsijunkim ir pažiūrėkim į galinio vaizdo kamerą. Tai raiška atvirai pasakius galėtų būti truputėlį geresnė, bet pradedu dvejot, ar čia tik tai ne šitos kameros problema. Kaip ten bebūtų, vaizdas matosi, linijos yra, sukiojant vairą sukiojasi ir linijos, taip pat yra ir parkavimo jutikliai tiek priekyje, tiek gale. Parkavimo jutikliai tiek priekyje, tiek gale bus jau baziniai komplektacijai, kameros baziniai nebus, o aukštesnėse komplektacijose dar papildomai bus ir 360 laipsnių vaizdas, kuris dar labiau supaprastins parkavimąsi. Klimato kontrolės valdymas yra štai čia. Klimato kontrolė yra dviejų zonų, vienai ir kitoje pusėje. Toks automobilis, aišku, galėtų turėti ir keturių zonų klimato kontrolės valdymą. Šį kartą truputukas skurdesnė komplektacija. Tai pagrindinis valdymas yra čia. Temperatūra ir pūtimo intensyvumas reguliuojasi štai šioje vietoje. Jeigu jau reikėtų papildomų kažkokių nustatymų, kuriuos dažniausiai naudojam rečiau, reikia spausti climate mygtuką, esam permetomi į multimedijos meniu atskirą skirtą klimato kontrolį ir galima valdyti čia. Noriu pasakyti tokį dalyką, kad gamintojų noras perkelti klimato kontrolės valdymą į ekraną ir padaryti interjerą stilingesniu su mažiau mygtukų man yra suprantamas. Bet labai labai logiškas žingsnis, bent jau pagrindinį valdymą, kurį mes naudojam praktiškai kasdien, perkelti štai čia. Šaunuolis Porsche. Vairuotojo ekranas, negaliu sakyti, kad skaitmeninis, nori sakyti beveik skaitmeninis. Jis labai įdomus. Viduryje turime analoginį daviklį rodantį apsukas ir skaitmeninį greitį apačioje, pagrindiniai mūsų rodmenis, o šonuose turim po vieną skaitmeninį ekraną. Viename galima matyti vieną informaciją, kitame kitą, tačiau visiškai kaip jūs pasirinksit, galima matyti važiavimo rodmenis, persikelt navigaciją. Žodžiu, visko nevardinsiu, nes užtrukčiau labai labai ilgai, bet čia matysit ir saugumo sistemas, ir važiavimo reikalingą informaciją. Vairas, kurį liestumėt kiekvieną dieną, iš tikrųjų nedidelis, apsiūtas oda, labai malonus lietimui, nuo savęs asmeniškai pridėsiu, kad jis man labai labai gražus. Multifunkcinis valdymas labai labai logiškas, nes dešinėje mygtukai valdo dešinį ekraną, kairėje mygtukai valdo kairį ekraną, taip pat turim garso ar telefono atsiliepimo mygtukų, bet iš esmės viskas labai tvarkoja. Už vairo dar slepęs ir autopiloto rankinėlė, toks modelis turi adaptyvų autopilotą, tai reiškia, kad automobilis ne tik palaiko pastovų greitį, bet ir atstumą iki priekyje važiuojančių automobilių. Jeigu jūs važiuojate 100, kažkas priekyje važiuoja 80, pedalų jums liest nereikia, automobilis pats prisistabdo ir už jo
saugiu atstumu važiuoja 80. Ir dar vieną dalyką noriu paminėti, už vairo yra mentelė su pliusu ir minusu, kurios jums leidžia mėtyti pavaras pačiam, jeigu nori didinti arba mažinti. Kuo gerai šitos mentelės, jos sukiojasi kartu su vairu, tada vadinasi, jeigu važiuojat su jų pagalba, netgi posūkyje norėdami sumažinti ar padidinti pavarą, tą galėsit padaryti labai lengvai. Dar viena labai man patinkanti vieta. Dar viena maloni detalė, kurią turi tiek vairuotojas, tiek keleivės, tai dviejų dalių uždangalas nuo saulės. Užsidengiam čia, užsidengiam čia ir jeigu važiuojam vingiuotų keliukų, kuomet šviečia saulė ir ta saulė vis sukiojasi iš skirtingų pusių, galim savo ramiai važiuoti ir nereikės ties kiekvienu posūkiu šito judinti pirmin ar atgal. Na, o dabar pažiūrėkim, kur jūs dėtumėt savo daiktus šiame automobilyje. Tai, dėtuvės durise. Labai labai sąžiningo dydžio, čia tilps ir didelis vandens butelis, ir dar kažkokie tai papildomi vežiojami daiktai, ir visos jūsų šiukšlės. Toliau, turim du podelių laikiklius su 12 voltų jungtim, turim vieną negilę dėtuvėlę, kur galbūt galima pasidėti savo telefoną, jis lyg ir neturėtų iškristi. Porankis, dvi USB jungtis, porankis ne pats giliausias, vietoj porankio tam tikrose komplektacijose čia rasit ir bevielį telefono. Įkroviklį. Toliau, turim įprastą dėtuvę štai čia, ji yra tokia vidutinė dydžio, labai manęs nenustebino. Turim vieną tokią įdomią dėtuvėlę po sėdynę. Tokią pat dėtuvėlę turiu ir aš po savo sėdynę. Ir dar norėjau parodyti, kad porankis gali truputėlį išsiilginti, jeigu turit labai trumpą alkūnę. Na, o dabar atsisėdau pažiūrėti, kiek vietos turim gale, tai sėdžiu aš čia kaip tūzas. Galo vietos sočiai. Keliam vietos sočiai, pėdom vietos sočiai. Pažiūrėkite, sėsiu į vidurinę sėdynę, kuri, aišku, nėra tokia patogi kaip šonės, bet išsitiesęs aš galvą lubų dar neliečiu. Mano pėdom vietos sočiai transmisijos tunelis nėra toks jau didelis, per jį laipėti pakankamai lengva. Čia turim vieną dėtuvę pačioj, vieną dėtuvę viršuje, kuri yra visiškai beprasme, bet čia yra klimato kontrolės zonų vieta. Turim dvi USB jungtis, vieną 12 voltų jungti. Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimus abiejose šonėse sėdynėse, ties dangteliai pasimes ir jie labai kažkaip sudėtingai užsideda. Toliau turim po dėtuvėlę už kiekvienos sėdynės, langą, kuris atsidaro šiaip iki pusės ir man truputėlį erzina. Vieną kabliuką čia, vieną kabliuką čia. Turim, pažiūrėkit, kaip prabangiai užsilenkiančias rankenėlės. Netoks mažas elementas ir tai suteikia prabangos. Toliau, porankis su dviem podelių laikikliais, į kurį įsikišit alkūnę. Turime atsilenkiančią vidurinę sėdynę, kas padės patogiai vežtis ilgą krovinį. Na, o štai šios sėdynės taip pat stumdosi pirmin, atgal, taip pat galima atsilenkti atlošą, pirmin, atgal. Ta pati daro ir šoninė sėdynė. Nežinau, funkcijų apščiai, vietas apščiai, viskas čia man iš tikrųjų patinka. Plus, turim labai didelės dėtuvės, 800 ml butelis įsideda ir dar lieka sočiai vietos. Bagažinės talpa labai didelė, 770 litrų, tačiau net ir šitą automobilį lenkia tokie konkurentai, kaip pavyzdžiui, Touaregas su 810 litrų arba Audi Q7 su 890 litrų, kas aišku yra rinkos lyderis. Tai dugnas pakankamai lygus štai šioje vietoje, ištraukiant kažkokį tai krovinį daug kelti nereikės. Turim tvirtinimų sunkiam kroviniui, vieną tokią tinklinė dėtuvėlė, čia aišku nėra dėtuvėlė, čia tiesiog patogus prieimas prie žibinto. Turim kabliuką pirkinių krepšeliam, dvigubą dugną, kuriame rasit iš tikrųjų daug vietos ir kur tikrai, tikrai tilps atsarginis ratas, jeigu jį norėsit vežiotis. Čia taip pat yra ir žemų dažnių garsiakalbis. Minusas tas, kad prabangiame automobilyje mes turime eiti į šoną. Šonė ir rankinėlė ir tik tada mes atsilenksim savo sėdynės. Tai jeigu norėsim atlenkti viską, reiks eiti iš vienos pusės. Į kitą pusę atlankstyti, prispausti ir tada turėsim tokį beveik lygų dugną, bet pakilimas nedidelis, tai kažkokį krovinį įstumti tikrai nebus sudėtinga. Jeigu jums įdomu, koks yra šio automobilio valdymas, tai vienu žodžiu apibendrinant galiu pasakyti, kad pakankamai aštrus, nes važiuoklė puikiai klauso vairų perdomų komandų, ypatingai turint omeny, kad čia yra SUV tipo automobilis. Posūkiuose važiuojant didesniu greičiu, iš tikrųjų jaučiuosi pakankamai užtikrintas, kėbulas nesuvirsta, aišku, prie sukibimo gero prisideda ir puikiai 4 varomų ratų sistema, ir aišku tai, kad automobilis iš tikrųjų turi pakankamai plačius ratus. Ir dar ką galiu paminėti, tai
automobilis turi puikius stabdžius ir toks jautrumas atrodo būtent toks, koks norėčiau. Nei per staigiai stabdo, nei per švelniai. Labai gerai. Toks Porsche Cayenne'as taip pat gali turėti ir galinius pasisukančius ratus, kas iš tikrųjų suteiktų papildomą manevringumą mieste, bet tokiam modelį šią funkciją rasit tik tai tokiu atveju, jeigu ją už papildomą sumą pirko, na, pirmasis automobilio savininkas. Kas liečia automobilio komfortą, tai rieda jisai pakankamai puikiai, lietuviški keliai jam nėra iššūkis, netgi, na, važiuojant nedideliu greičiu, šiuo metu važiuojam Kalvarijų gatvė, kuri yra tokia pakankamai prastoka, bet kelio nelygumai duobės, šuliniai iš esmės didelio iššūkio automobiliui neduoda, nekalbant jau apie važiavimą užmestį, kada važiuoklės ir sėdynių kombinacija gali ko gero nuvežti labai labai toli ir tikrai nepavargs. Jeigu išbandysi tokį automobilį ir pagalvosit, kad nu jum vis dar truputėlį trūksta komforto, tai žinokit, tokį modelį galima rasti ir su orinė važiuoklė. Šį kartą važiuojam su paprasta, bet jeigu rasit su orinė, turėtumėt pajausti apskritai maksimalų komforto lygį. Pavarų dėžė, kokią turim šiame automobilyje, yra 8 pavarų, automatinė. Veikia iš tikrųjų jį puikiai, neturi kur kabinėtis, pavaros perjungiamo švelniai, aišku, akceleruojant staigiai, važiuojant sport režimu, šiek tiek pasikeičia jos darbas, bet iš esmės man jį labai patinka ir tai yra vienintelė pavarų dėžė, kokią galite rasti trečios kartos Porsche Cayenne. Puiki, apie ją daug negalvokit, važiuokit ir problemų su jie nebus. Kalbant apie sąnaudas, tai pats silpniausias variklis, kurį šiandien ir turim, 3 litrų benzininis V6, ima maždaug apie 12 litrų 100 km benzino, kas galbūt ir galėtų atrodyti kaip didelis rezultatas iš esmės lyginant su visais kitais automobiliais, bet 3 litrų V6 benzinas automobilis turi SUV tipo kėbulą, o sveria vien tuščias beveik 2 tonas. Tai ko gero tas rezultatas yra pakankamai geras, o ar tai bus 11, ar 12, ar 13 litrų 100 km, jau priklauso tik nuo jūsų pačių. Kalbant apie matomumą, tai iš esmės prieki viskas labai labai gerai, gal truputėlį vidurinį veidrodėlį stumtelčiau viršų, kad daugiau matyčiau, bet iš tikrųjų didelį nematomumo zona čia nesusikuria. Statramščiai siauri, čia dar turim po papildomą langelį, kuris duoda mums daugiau vaizdo, veidrodžiai dideli, galinis langas didelis, gal truputėlį statramščiai ir yra staroki, tai čia ko gero gal ta vieta, kur galėčiau prisikabinti, bet iš esmės viskas yra neblogai, vaizdas per galinį langą gerokai prastesnis Cayenne Coupe modelis. Na, o garso izoliacija iš esmės yra gera, kažkodėl ne vienas apžvalgininkas minėjo ir ne vienoje vietoje skaičiau apie girdimą šiek tiek padangų garsą, tai tas padangų garsas girdisi šiek tiek ir dabar. Bet daugiau nei kažkokio švilpimo, nei kažkokių trukdžių nesigirdi ir su kolega galim pabendrauti visiškai nekeldami balsų. Na, o dabar visada važiavom normal, komfortiniu važiavimo režimu ir pabandykime įsijungti sport važiavimo režimą ir pasižiūrėti, kas automobilyje nuo to pasikeičia. Pavarų dėžė sujautrėja, iš karto akivaizdžiai matau, kad yra permestas žemesnė pavara, tam, kad iš karto turėtume galės, jeigu jos prisireikia. Truputėlį pasunkėjo vairo pasukimas, na, aišku, kadangi važiuoklė nėra orinė, tai ji ir nesukėtėja, bet iš esmės, kaip ir minėjau pradžioje, pokalbė išvažiavusi kelią valdymas ir tai pakankamai aštrus. Pabandykim spustelti. Dėžė reaguoja gerokai greičiau negu su komfort važiavimo režimu. Galiu tik tai paantrinti tą, ką sakiau, automobilis valdomas kokybiškai ir sport režimas, na, ne visose SUV duoda kažkokį pokytį, šį kartą turim aišku pokytį. Ir vingiuotų keliukų smagiai pasivažinėti tikrai būtų galima. Taigi, ar verta pirkti trečios kartos Porsche Cayenne? Na, žinot, pasakysiu taip, automobilis brangus. Labai. O kai jį nusipirksit ir eksploatacija, jo bus iš tikrųjų brangi, bet iš kitos pusės jis kokybiškai surinktas, kokybiškai valdomas, komfortiškas ir netgi praktiškas viduje. Tai ko gero, tobulas šeimos draugas. Jeigu jis nepatiko, tai aišku visada galite pasižiūrėti į konkurentus, kuriuos šiuo metu matote ekrane, o aš bičiuliki visada visiems dėkoju, kad žiūrėjot, neperkaiskit ant saulės ir susimatom kitoje apžvalgoje.